girdžiu pro langą kasdienybę. Vis dažniau į šoną veda. Viena vėl kažkas apvylė, kitas aukso šukę rado. Nekukuoki gegutėlę, šito šimto metų nugyvensiu tiek, kiek dievulis skyrė. Vieną gražią dieną pakavosiu raktą nuo vargelio savo ir likimo skrynios. Tai paskambina kalėdom ar parašo ilgą laišką. Susikibę dviese sėdi ar po vieną skyrium vaikšto. Nekukuoki gegutėlę, šito šimto metų nugyvensiu tiek, kiek dievulis skyrė. Vieną gražią dieną pakavosiu raktą nuo vargelio savo ir likimo skrynios. Trečias brolis muzikantas, ar mokėsi tį mylėti? Buvo kaltas, tapo šventas ir neregistruotas niekur. Nekukuoki gegutėlę, šito šimto metų nugyvensiu tiek, kiek dievulis skyrė. Vieną gražią dieną pakavosiu raktą nuo vargelio savo ir likimo skrynios. Vieną gražią dieną pakavosiu raktą nuo vargelio savo ir likimo skrynios. Dabar jau kokie 7 metai esu aktyvistas, aktyvus facebookistas ir visą laiką apie tai rašau, negi išmokau, ko nereikia rašyti. Ir o ko, ko nereikia rašyti, papasakokit. Gal mes atskirą laidą padarysim. Atskirą laidą apie tai, ko nereikia rašyti. Ko nereikia rašyti ir ką reikia rašyti ir kokią metodiką ir taip toliau, taip toliau. Aš atradau labai daug dalykų ir tiesą sakant, per tai atradau ir Laisvės televiziją. Reiškia, ir man tai pasirodė, kad visiškai kitoks formatas, aš ir tikrai nepataikauju ir nesakau dėl to, kad labai fainas žmogus, kuris pagal amžių tinka man į sūnus, bet iš tikrųjų tai yra toks pat kietas kaip ir Virgis. Manęs kartais klausė, Virgio, tu norėtum gyventi, mano duktė gyveno ten toli už didžiosios balos, mano giminių daug ten gyvena, aš esu čia ir klausė, ar tu norėtum ten gyventi, žinot savo, klausykit šitą baladę, Eldorado. Eičiau tenai, kur gėlės žydė. Diena kaip diena, naktis kaip naktis. Nebūna žiemos, vien tik rytas. Alsuoja šviesia viltimi. Eičiau tenai, kur neklystama. Moteris žydi, kvepia medum. Kur nėra išdavystės, niekas nedaro klaidų. Eičiau tenai, nežinau kur.
Eičiau ir eičiau, kad išeit. Yeah. Dega tušiai benamis aukuras. Dega tušiai be pelenų. Eičiau tenai, kur sapnuoju. Vynogių kekė kabo žemai. Sako, yra žemėje rojus. Sako, yra, tik reikia nueiti. Eičiau tenai, manęs laukia. Tiesia rankas, kviečia vardu. Kaip sakė vienas buvęs draugas, viską gali, tik būk atkaklus. Eičiau tenai, nežinau kur. Eičiau ir eičiau, kad išeit. Yeah. Dega tušiai, benamis aukuras. Dega tušiai, be pelenų. Eičiau tenai, nežinau kur. Eičiau ir eičiau, kad išeit. Yeah. Dega tušiai, benamis aukuras. Dega tušiai, be pelenų. Patys kiečiausi jūsų naujieji metai, kokie tik yra buvę. Turi tokį prisiminimą, kad taip pat iššaunat? Tiesą sakant, anksčiau labai dažnai būdavo, kad aš pasitikdavau naujus metus darbe. Nu, muzikantas. Bet pastaraisiais, jau dabar nepamenu kiek metų, pagalvojau, kad darbas nepabėgs. Ne vilkas. Ne vilkas. Ir pagalvojau, kad geriausia būti su savais, su draugais, su savo artimaisiais, su žmona, su tėte, mamos neturiu jau. Ir man atrodo, kad tai labai svarbus dalykas yra, nes ir visa tai, kas yra baladėse, jos tikriausiai atspindi. Ir tai turbūt aš negaliu išskirti kokio tai vieno labai stipriausio. Buvo labai netikėtų, buvo ir naujų metai ir ant ledo, buvo naujų metai ir buvo ant smėlio, buvo naujų metai ir ant stogo, buvo naujų metai ir pirtyje, buvo naujų metai. Vos nepasakiau, ant stalo yra buvę. O pasakysiu, kad po stalų nebūtų naujųjų ne, metų. Ne, jo, ant stalo buvę, neškai, tai jaunesiais metais, kai aš mažiau svėriau, galėjau leisti savo lipti ant stalo. Pažiūrėkite, yra dabar gerų stalų, vat, yra įmonių, negaliu sakyti pavadinimų. Tada nebuvo. Bet dabar nebuvo. Gali drąsiai lipti ant stalo, žinokit, atlaikys. Bet kiekvieni naujųjų metai tikriausiai yra unikalūs. Mm. Ir aš dabar galvoju, vat, mes dabar šnekame ir laida išeina tuo metu, kai nauji metai jau čia pat visai netoli. Taip, jau kai kurie po stalų guli mūsų žiūrovai. Ir galvoju, kad aš tikriausiai būsiu su savo draugais ir artimais, su kaimynas ir tikriausiai nepatikėsit, bet mes nežiūrėsim televizorius, mes žiūrėsim kompiuterį. Turiu daug baladžių, netoli 3,5 ir kiekviena turi savo istoriją. Štai šitą kūriau kažkada visai kitam dalykui. Ir tik gyvenime pamačiau, kad jin tinka daugeliui. Taigi, nors tai skirta radio laidai, bet aš manau, gali skirti ir kažkuriai televizijos laidai, ne laisvės televizijai, o kitom galvo televizijom. Na, štai tokia istorija. Rytai nubudai, vėliau negu įpratęs. Praleidai pakiliai, mėgodama šią naktį. Man tavęs gaila, kai pražiopsojai tai. Kai nuotaikas suges, ar paprarasi viltį, mylėk ar neapkesk. Kentėk, bet nenutildyk, man tas gaila, jei pražiopsojai tai. Bet ir dam sušilai, kol sukapojai
malkas, kažkur dar reik nueit. Kamuoja mintis valgant, man tavis gaila, jei pražipsoju tai. Balsą jėtariu pasiūs man ilgą lėtą valsą, man tas gaila jai, man tas gaila jai, man tas gaila jai, pražipsoj tai. Ko gero, tai yra vis tik tai apie laisvės televiziją. Ir man atrodo, kad pražiopsot turbūt neįmanoma kompiuteryje, internete galima atsisukti, bet štai, vat, kas neturi namuose galos ir kas aplamai žiūri tai, ką dabar rodo. Žinokit, čia yra daug jėgos. Aš kaip savo sūnėnui, žinomam produceriai, kuris gyveno ne Lietuvoje, pasakiau, kad aš važiuoju į internetą televiziją, sako, wow, kiek Lietuvoje, sako, vienintelė. Dėl to geriausia. 40 metų scenoj. Pats labiausiai jaudinantis koncertas, tas, kur vat ėjot ir drebėjo kojas. Pamena tokį koncertą? Atsimenu labai gerai, nes tai vyko šiandien. Ar... O ko dabar? Bet užkulisėje, kur ruošėmės, aš grimerė, kuri nupaišė, kad stakėno nosis nebūtų raudona, jauno mergaitė, kuri tarp to jos akis tokios kaip mano vyresnės anūkės, rudakė. Aš jai pasakau tą istoriją, žinai, sakau, 40 metų einu į sceną ir vat vieno ko išmokau, kad pirštai nedrebėtų. Bet jis tokia nervas eina, nes kiekvieną kartą važiuoja kitaip. Aš atvažiuoju, kur nėra sniego, pasiduoju, čia yra, panimėžiai pasakau, viskas yra. Viskas yra ir viskas normaliai. O viskas normaliai. Aš galvojau, kad aš dainuosiu vienaip ir pasirodo kitaip. Aš jau įsitikinęs buvau, kad Andrius sodina į krėslą ir kalbina, kur tas stalas toks gražus. Taip, solidus toks, taip. Jo, reiškia. Sakau, kai užauksiu ir aš ką nors tokį nusigysiu. Va. Ir galvojau, kad bus kitaip. Atvažiavau čia visiškai viskas kitaip ir staigiai turėjo vykti virsmas. Ir aš turėjau išėti ir vis tik niekam nepapasakosi, kad tau kažkas nepatinka ar kažkas ne taip, kaip tu planavai. Aš pagalvojau, kokią dainą dabar reikėtų dainuoti. Tikriausiai jūs tie, kurie jau spėjote pamilti ir pripažinti pradžiai, paskui įvertinti ir galvokia pamilti ir tapti fanais, laikykitės ten su Andrium Tapinu. Ir šiandien yra tikriausiai tie, kurie čia atėjo, vadinasi seni draugai. Ir jūs tikriausiai žinote šitą baladą ir aš tikriausiai grėsit nuolėsit man netgi pritarti. Vis nečiau be parašo vienas kitam, vis dažniau gaila vaško lakiai rusent. Vis galvojam, kad dienos pasikartos, kada dulkina kiemą iš asfaltuos. Jau seniai beskambėjo mūsų daina, jau seniai besėdėjo per visą naktį, jau seniai betilėjo ir buvo gerai, jau seniai taip reikėjo vėl susieit. Vis rečiau susimasto, kas bus toliau. Vis dažniau ieškom krašto, kur dar keliaut. Vis galvojam, kad laikas mums atleis.
kad amžinos klaidos taps daiktai. Jau seniai beskambėjo mūsų daina, jau seniai besėdėjo per visą naktį. Jau seniai betilėjo ir buvo gerai, jau seniai taip reikėjo visus įeiti. Jau seniai beskambėjo mūsų daina, jau seniai besėdėjo per visą naktį. Jau seniai betilėjom ir buvo gerai, jau seniai taip reikėjo vėl susirei. Virgi, paskutinis klausimas. Jūs koks yra jūsų mėgstamiausias personažas? Iš filmų, iš knygų, iš animacinių filmų. Man nepaprastai patiko ir mano mėgiamiausias, man dukters personažas yra, kur visą laiką atsimena ir savo vaikams, mano nukams pasakoja. Tai yra Karlsonas, kuris gyvena ant stogo. Negali būt. Tikrai? Tai va, aš, žinokit, visi storuliai nori skrajoti. Aš labai, dėl to aš jaunystėje, kadangi skrajot, nu, nepasisekė kol kas, reiškia. Taip. Bet man pasisekė užtat jaustis panašiai kaip paukščių danguje. Aš tą dariau vandenyje. Aš sportavau, aš lošiau vandensvidį. Tarp to, Panevėžy taip pat esu lošęs. Tik tai baseinas toks mažutis siauras buvo, reiškia, labai. Bet tilpau, atrodo. Bet svarbiausia, tilpau, nes jeigu nes baseinas sunku žaisti vandensvidį. Laisvas, lengvas, kaip pukelis. O vat norėjau skraidyti. Ir trūko kaip Karlsonas. Kada nors galbūt ir taip pasisės. Galbūt ir pavyks. Kągi, mūsų dovanėlė jums, kalėdų proga, naujų metų proga. Ačiū, kad užsukot pas mus, Virgi. Ir štai, išsipakuokit. Pasižiūrėsim, ar pataikėm. Kad nesupainiot. Taip, čia plėškit drąsiai ir žiūrėkim, ką mes jums dovanojam. Ir mes pasidomėjom. Tai ką, aš pasidomėjom. Ir dabar jau galiu skristi. Ponės ir ponės, Virgis Stakėnas. Ir jis tikrai nežinojo, kokia bus šita dovana. Kad aš pataikiau su personažu. Ačiū. Ačiū. Virgis Stakėnas. Vieną kartą manęs Andrius Tapanis paklausė. Virgi, ar tau teko sutikti kalėdų senį? Aš atsakiau, ne, nes aš pats esu jo klonas. Kiekvienoje šalyje kalėdų senis turi savo klonų. Aš nežinau, kiek yra Lietuvoje, čia yra slapta organizacija. Aš šiandien tik leidau išskirtinę progą Laisvės televizijos laidos filmavimo metu ir rodymo metu pasakyti tai, kad taip, aš esu vienas iš mūsų. Dėl to aš priverstas slapstytis, dėvėti skrybėlę, kad manęs net pažintų. Dėl to aš sutrumpinau savo barzdą, kuri buvo iki žemės, bet trukdydavo einant, nes aš vis užlipdavau ir kliūdavau ir griūdavau, o reikėjo saugoti gitarą. Dėl to aš mokau ruot gitarą, kad vis kažkaip pabėgti nuo to tradicinio įvaizdžio. Bet sukūrėjau tokią baladę. Jie buvo skirta vaikams, bet netikėtai jie labai pamėgo jų tėveliai, suaugę. Nes ten kalbam apie tai, kad labai mums reikia dovanų. Kasgi nenori gauti dovanėlių, taigi dabar aš jums padainuosiu šitą baladę ir aš žiūrėsiu, kiek iš jūsų ją man pritars ir žinosiu tada, pas ką aš ateisiu pro tą stambesnį kokį kaminą, reiškia. Planesnė, tikriausiai neprasidėkim gerai. Taigi.
Iš dangaus vėl vyras naigės, gruodžio mėno baigės. Namuose eglutė stovi, spirkšlepetės palovin. Laukiu dovanų, kaip senelis kailinių, kaip močiutė akinių, kaip šunelis kumpio. Veltui jaudinasi mama, kažkas mintoj slėpdama, juk teisybė tėtis sakė, eit patogiausia naktį. Laukiu dovanų, kaip senelis kailinių, kaip močiutė akinių, kaip šunelis kumpio, kad suvažiavo tiek svečių. Nebesusėda daug stačių, ko teta tokia iš balius, gal nepatinka balius. Laukiu dovanų, kaip senelis kailinių, kaip močiutė akinių, kaip šunelis kumpio. Mano valioje būtų, nieks nerakinutų būtų, padarytų sieloj vietos, kad ateit kalėdos. Laukiu, kaip senelis, kaip močiutė, kaip šunelis kumpio. Laukiu dovanų, kaip senelis kailinių, kaip močiutė akinių, kaip šunelis kumpio. Dabar jūs. Kaip šunelis kumpio. Viską supratau. Prirūkytam perone bėgiai kalbina mane, bėgiai bėga tekini. Kai tik kelias bus ramus, parvažiuosiu į namus. Jau seniai nebuvau namuose. Pirmą traukinį renkuos, galbūt jis mane paguos. Apmusijusiais langais, kad tik kelias bus ramus, parvažiuosiu į namus. Jau seniai nebuvau namuose. Saulė tekina akis, kas man tiesą pasakys, kas išburs iš praeities. Kai tik kelias bus ramus, parvažiuosiu į namus. Jau seniai nebuvau namuose. Stotinsia veidų veidai, atradai ir praradai, ir nėra kada gailėti. Kai tik kelias bus ramus, parvažiuosiu į namus. Jau seniai nebuvau namuose. Kelionis nebijau, aš kelionėje gimiau. Tėvas buvo garvežys. Kai tik kelias bus ramus, parvažiuosiu į namus. Jau seniai namuose nebuvau. Mama, kaip tu gyveni, mama, ką matai manį? Ir nepyk, kad nerašau.
Kai tik kelias mūsų ramus, pervažiuosiu į namus. Jau seniai namuose nebuvau. Kai tik kelias bus ramus, pervažiuosiu į namus. Jau seniai namuose nebuvau. Gerai. Tada aš būsiu garvežys, kuris traukia šitą sąstatą ir sunkiai puškuosiu, sakydamas čiukų, čiukų. Tada jūs būkite švilpukas, kuris praneša, kad traukinys iš šlovę atvyksta ir sakykite tu, tu. Na, o vienas žmogus yra čia. Jūs žinote, kas jis toks. Jis šito sąstato vairuotojas ir jis tai užtikrintai žemaitiškai gali pasakyti yeah. Prieš pradedant dainuoti, mes galim parepetuoti labai paprastai. Žiūrėkite, sekite mano komandas. Čiuku, čiuku, tu, tu. Čiuku, čiuku, tu, tu. Čiuku, čiuku, tu, tu. Mašinistas sako, yeah, važiuoja. Čiuku, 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 čiuku. Čiuku, čiuku, yeah. Čiuku, čiuku, tu, tu, čiuku, čiuku, tu, tu, čiuku, čiuku, tu, tu, yeah, yeah. Čiuku, čiuku, a, čiuku, čiuku, o, čiuku, čiuku, tu, tu, yeah. Mėly bičiuliai, po geriausių metų, kurie praėjo ir kurie ateina, geriausias muzikantas Virgis Stakėnas, dėkoju jums. Mylėkite tokią muziką kaip savo mamą. Žiūrėkite ir klausykite Laisvės televiziją. Čiuku, čiuku, tu, tu. Čiuku, čiuku, tu, tu. Čiuku, čiuku, tu, tu. Ta-ra, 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 tu. Ačiū.